Koks tavo vardas? Vardas Kamila. Ir iš kokios tu esi mokyklos? Škotija Peterhead lietuviška mokykla. Taip, iš Škotijos, taip? Gerai, ir ką tu čia padarėjai? Aš padarėjau lankstinuką apie sesikių dvarą. Sesikių dvarą, taip? Gerai, ir gali truputėlį paskaityti ir parodyti, ką čia padarėjai? Gerai. Kas čia nupiešta? Čia net nenupiešta, čia tikriausiai... Papasakok iš viso, kaip čia padarėjai? Kaip čia ką padarėjai? Labai įdomu. Neškavau, nuo interneto nuprintavome. Atspausdinai, taip? Gerai, gali man priekį parodyti. Gerai, o toliau? Ves toliau? Ir daugiau paveikslikų yra. Ar daugiau faktų? Faktų. Gerai, gal galit šiek tiek paskaityti? Pabandysiu. Gerai. Tai... Aš pamiršiu kaip tą... 16. Tai 16 amžiaus rezidencija. Rezidencija, taip. Pilis. Tai 16 amžiaus rezidencinė pilis. Kuri yra Ukmerės rajone netoli Sesikių ežero kranto. Labai gerai. Gerai, tai aš dabar... Nufotografuosiu šiek tiek ir linkėjimai iš Škotijos.